Biopet, vardant tikros draugystės. Sveiki, mėlyjei. Na, kągi, įvyko toks, sakyčiau, kaip ir mažas stebuklas. Šiauliu mūsų miestelėje gimė bloodhoundai. Tai yra labai tokia įdomi veislė šunų. Taigi, šiandien mes ir bandysim pašnekinti šeimininką, poną Rytį, kuris užsiima bloodhoundų auginimu ir veisimu. Ir tiesiog pasidžiaugsim jo vada. Vidutinė vada būna 5-6 šuniukų, o pas mus tikrai gimė labai daug jų. Ir turim ką turim dabar vieną žodžią. Tikriausiai atsidėkoju už tos du kartus, kurios važiavom beprasmiškai faktiškai. Ir kelionė buvo tikrai pakankamai didelė ir varginanti. Tikriausiai tas irgi įtakojo ne šuniukų neturėjimą. Ir vienu žodžiu, aš manau, kad dabar mes dabar džiaugiamės, aišku. To džiaugsmu, ką mes turim, 12 šuniukų, tai yra ką veiks su jais. Sakykim, kiek laiko praeis, kol jų, sakykim, neliks, nes ir iš visą, ar žodį, nors vieną šuniuką, ten, sakykim, pasiliks savo kažką, tai tokia. Jo, mes pasiliksim vieną kalytę savo. Ir buvo atvažiavę, mūsų kalės veisėjai yra iš Belgijos, jie buvo atskridę čia prieš savaitę ir iš visi vertinti visą vadą, kokie einai, ar geri šuniukai ir taip toliau. Tuo pačiu išsirinkti ir savo berniuką. Ir belgai mūsų vadovai vertina iš tikrųjų labai gerai dėl to, kad jie labai sunkiai galėjo savo išsirinkti šuniuką. Šuniukus realiai galėsim atidovinėti kitus namus po 3 mėnesių, kai bus suskiepyti, antras skiepas, sučiupuoti ir visą kitą, vienas žodžiu, visas atliktas procedūros, kurios būtinos prieš išleidžiant šuniuką į naujus namus. Šiai dienai ieškom klientų ir viskas. Bet kaip minėjai, reiškia mažai tokių, sakykim, šansų, kad nors vienas šuniukas pasiliks Lietuvoj. Jo, aš manau, kad aš norėčiau, kad Lietuvoj pasiliktų tų šuniukų kažkiek tai, bet paprasčiausiai pati veislė nėra paprasčiausia laikymui namie, dėl to, kad jie ir seilėjasi, ir didelis šunis, kaip bebūtų, nesaugęs šuo, jeigu sveria apie 50 kg, tai nemanau, kad kiekvienas galėtų įsigyti, o antra, tai kaina tikrai nėra maža tų šuniukų. Tai vis dėl to, kad mūsų žiūrovai turėtų daugiau informacijos ir ta informacija būtų ko pilnesnė, čia, kaip sakyt, nekalbant už akių ir vis dėl to, kokia ta kaina galėtų būti tokio šuniuko, kad jisai, vienu žodžiu, atitiktų jau čia, sakykim, taip, pasaulinės kainos standartas. Aš manau, kad reikėtų turėti kažkur tai apie 4000 litų, norint įsigyti tokį šuniuką. Ir čia nebūtinai Lietuvoje, iš tikrųjų, vakaruose jie dar truputį brangesni, nes žinau, kad yra vadų Belgijoje ir Olandijoje, ten situacija truputį, nors ir krizės laikotarpis, bet keista, ten iš vis brangsta tos veislės šunis. Nes, kaip ir šnekėjau, veislė yra pakankamai reta. Ir vadų nebūna labai labai daug visoje Europoje, net jeigu paėmus globaliai. Tai kaina tikrai laikosi tų šuniukų ir, pavyzdžiui, tie, kurie galvoja, kad čia kažkas tai nori uždirbinėti, ar ta prasme jau suskaičiavo, kiek pas mane šunų ir kas nesiskundžia matematiką, tai jie tikriausiai labai klysta, jeigu įsivaizduoja, kad mes čia turėsim kažkokį pelną ar dar kažką, nes kaip pavyzdys dabar buvo atvažiavo žmogus, kuris sučipavo, išrašė dokumentus ir paskėpėjo, tas kainuoja virš 1000 litų visiems šuniukam. Maistą perkam vos nepalėtėm, vienas pirkimas maisto, kurio užtenko gal mėnesį, ten mėnesį net neužtenka realiai, tai vėl kainuoja virš 1000 litų, o nekalbant apie tai, kad patino sukergimas vėl kainuoja pinigus, kelionės kainuoja pinigus, tai ir jeigu dar šuniukai bus neparduoti, jie gyvens pas mus ilgesnį laiką, pavyzdžiui, kokie 5 šunys, jie irgi valgyti nori. Vieno žodžio, čia apie verslą tai net kalbos nėra. Dėl to, kad tikriausiai čia bus viena iš pirmų ir tikriausiai gal net iš paskutinių pas mus vadų. Ir aš abejoju, ar ateity mes turėsim dar vadų. Nebent iš to tą kalytę kirksim, kurią pasiliksim savo, dėl to, kad mums labai įdomus krūvai, kaip atrodys kitos vadas.
kaip padėti mūsų, kaip sakyti, žiūrovams, kad jie kuo mažiau problemų turėtų su šunų, sakykime, taip maitinimu? Tie, kurie norėtų šerti profesionaliai, manyčiau, reikėtų ir rinktis profesionalius maistus. Jeigu kalbėti vėl apie mus, mes šeriam, nežinau, ar galima čia įvardinti, mes šeriam Royal Canin maistu. Bet rinkoje yra tikrai ir be rojalio, yra dar gerų maistų, kuriuos irgi galima pasirinkti. Čia jau reikia bandyti, ar tinka šuniui ar ne. Nes ne kiekvienas maistas gali tikti. Šunį gali alergizuoti dar kažką, tai reikia grinai bandymo būdų, aš sakyčiau. Aišku, reikia prieš tai irgi išanalizuoti sudėti ir visą kitą. Ir manau, kad daug kas iš tikrųjų apsprendžia kainą. Jeigu 5 kartus skirtumas tarp maisto gali būti profesionalaus ir kažkokio, tai kuris nori 5 kart pigesnis, tai galima logiškai išvadą padaryti, kad kažin ar ten bus kažkas gero. Bet tikrai rinkoje yra labai daug maistų, tik tai reikia rinktis. Bet iš principo sausas maistas jisai tinka. Jo, mūsų kalė, ar pavyzdžiui, ir mūsų patinas, jisai teisybę pasakius, jokio kito maisto ir nėra matę. Jie žauginti vien tik tai ant sauso maisto. Ir karts nuo karto mes dar duodam kaip pagardinimą varškės, bet tas, ar ten kefyro užpilam, bet duodam palakti. Bet tai tas labai labai retai ten mėnesį, gal kartą ar du. O šiaip tai jie maitinami visą gyvenimą sausų maistų ir labai labai puikiai jaučias. Ir, sakykim, su mūsų kale, jeigu maistas būtų blogas, aš manau, kad mes nebūtum pasiekę tokių rezultatų, turiu meni ne tik vadą ar kažką, bet ir parodos ir taip toliau. Šunis puikios kondicijos, judrus, sveiki, aktyvus ir visa kita. Ta prasme, tai labai puikiai patenkino jų poreikius. Kaip prieš kai vyko, kad tu išsirinkai būtent šitą veislę ir, kaip sakyt, kodėl viskas prasidėjo nuo to, nes kiek žinau, tu medžiotojas turbūt nelabai esi čia, ar gal medžioji, gal nežinau kažko. Ne, pats nesu medžiotojas, bet medžiotojų draugų tai tikrai daug yra ir pats tėvas, ir uošvis, ir draugai yra medžiotojai. Bet vėl, aš manau, kad čia vėl mano asmeninė nuomonė, kad ta veislė tikrai yra nebloga medžiotojam, ir turi labai gerą uoslę, bet labai siaura specifika, nes iš tikrųjų ta veislė gali tik susekti sužeistą žvėrį ar dar kažką, bet nei jau sustabdys, daugiau nieko jis negali padaryti. Vienas dalykas, antras dalykas, aišku, kaip ir mes prieš tai šnekėjom apie kainą, tai yra brangų medžiotojų. Yra daug paprastesnių ir pigesnių šunų, nes medžioklėje visokių dalykų nutinka iš tikrųjų ir medžiotojų tikrai, manau, būtų gaila prarasti investuotas lėšas vien dėl to, kad kažkas tai sužeista šunį ar dar kažkoks tai sužeista žvėrys. Tai nors, iš kitos pusės, vienas iš mūsų, tiksliau net ir du iš mūsų šuniukų išvažiuoja į Latviją, kur pasirinko medžiotojai. Lietuvoje kažkodėl situacija truputį kitokia, bet tai čia vėl atskira diskusija ir nenorėčiau aš labai, gal, labai gilintis. O dėl, jeigu grįžt prie pačios veislės, kodėl mes tą veislę, tai čia, truputį mes apie tai gal šnekėjom čia kažkada praeitoje laidoje, kai buvo atfilmuota. Paprasčiausiai atsirado poreikis, kaip ir kiekvienoje šeimoje, kad reikėtų, kad būtų gal šuo ir katė, ar katė. Katės mane labai todėl buvo apsistota prie šuns ir rinkomės iš daug veislių ir netyčia, žiūrėdami filmą, zebriukas dryžius, pamatėm gulinti ant slenkščių tos veislės atstovą. Tada mes net nežinom, kas tai per veislė ir reikėjo ten vos ne mėnesio paieškų ir klausinėti ir pažįstamų, kad jis aiškint, kas per veislė. Imponavo tikriausiai savo tingėjimu, dėl to, kad visą filmą pragulėjo, tik tai daugiau nieko, visą rolę buvo mėgoti. Kas iš tikrųjų irgi ne visiškai teisybė. Šunis pakankamai aktyvus, ypatingai, kai atsiduria miške ar dar kažkur. Tai sugaudyti jį yra tikrai labai sudėtinga ir sukontroliuoti dėl to, kad kvapai tai šuniu yra viskas. Jeigu jie užuos kažkokį tai žvėries ar iš vis įdomų jiem kvapą, tai jie nieko nebegirdi, nieko nebemato ir eina tik tai to pėdsako. Tai manyčiau vienas iš pagrindinių dalykų, ką reikia išmokinti įsigijus tokią veislę, tai sukontroliuoti komandą pas mane ir viskas. Pradžiai bent, nes kitaip bus labai sudėtinga su šunim. Iš patirties medžioklėse, ką mes esam dalyvavę, su kale mes nebuvom nei karto, bet patina vežamas. Tai varyminėse medžioklėse porą kartų sudalyvavom, tai per pirmą varymą anksti ryte šuo dingdavo, palikdavo į savo daiktą kažkokį, kepurę, pirštines ar dar kažką ir vakare ateidavo jo pasimti, dėl to, kad tik tai vakare jis grįždavo į tą pačią vietą, iš kurios jis pabėgęs.
Tai vienu žodžiu, nes jis užuodžia kvapą ir jeigu be pavadžio, tai viskas, šuns nebėra. Bet paskui yra tekę ieškoti keletą kartų sužeisto žvėries. Tai tas buvo labai labai įdomu iš tikrųjų ir aš buvau net pats nustebęs šuvo, kuris nėra absoliučiai mokytas. Per pirmą kartą iš karto surado sužeistą šerną. Tai ir iš pradžių aš net nesupratau, ta prasme, aš nesupratau šuns elgesio, kurį reikėjo suprasti, ką jis man norėjo pasakyti. O jisai jau per vienu žodžiu, sudėtinga čia papasakot, bet vienu žodžiu, iš esmės, oslė pas jos tikrai labai labai superinė yra. Ir jeigu medžiotojai, kurie galėtų sau leisti nusipirkti tokią veislę, tai manau turėtų superinį šunį ir superinį darbininką. Tik tai kaip ir kiekvieno veislėje, manau, reikia biškį dėti irgi darbo, kad tas šuo dirbtų. Jam reikia nors užvesti ir parodyti, ir kad jisai suprastų, ką jam reikia padaryti. Dėl to, kad mes ir šiai dienai kartas nuo karto važiuojam į mišką su visais šunim ir paleidžiu savo žmoną arba dukrą priekį su tualetinio popieriaus gabalėliais, kad jie kabintų čia, kur aš matyčiau, kur eina, nes aš nežinau, kur jie nueina, o paprasčiausiai, kad būtų nuorodas kaip man, o paskui po keletas valandų su šunim einam ieškoti mes jų. Tai dirba įspūdingai. Randa. Be jokių iš vis ten, jokių problemų ir su visais pasisukimais, kampais, kaip žmogus praėjo, taip ir nueina. Tai aš pradžių dariau klaidą, kad aš bėgdavau. Bet jeigu didesnės distancijas bėgti yra pakankamai sudėtinga, tai paskui yra ramiai, ristelė ir pradėjome ieškoti. Nes čia vėl buvo mano klaida padaryta, kad aš bėgdavau. Tai spėt paskui juos tokiais greičiais, randa pėtą, na, aišku, pėtsakas pakankamai karštas, užtat gal lengva surasti. Bet jeigu vėl užsiemus, vėlint laiką, didint laiko tarpą nuo prakloto, sakykim, to pėtsako ir paieškos. Žmonių, reiškia, galvoja, kad šunį ten kažkas yra skanu ar neskanu. Buvo įsiminęs, kad kažkaip šuo net nejaučia, reiškia, to skonio. Tai vat apie tos dalykus šiek tiek, tai būtų, man atrodo, labai įdomu. Jo, iš tikrųjų yra daug dalykų, iš tikrųjų, ko žmonės net nežino ir jiem nu, nėra galimybės gal ir sužinoti ir visą kitą, bet kai pats dirbi tokį darbą, iš tikrųjų, nori, nenori, tu turi domėtis ir turim daug seminarų ir paskaitų ir mokymų. Tai yra, pavyzdžiui, vienas labai įdomus faktas, iš tikrųjų, daugelis žmonių sako, kad, pavyzdžiui, maistas yra šuniui skanus ar neskanus. Nu, vat, jis neskanus ir nevalgo, arba skanus ir valgo. Tai nėra visiška tiesa dėl to, kad tikriausiai daugelis sutiks, kad nėra matęs tikriausiai, arba jeigu ir matęs, tai ten sutapimas buvo kažkoks, kad šuo pakramtytų ir spjautų maistą, suprask, jeigu jam neskanu. Taip nėra, šuo prieina pauostą maistą ir jam skanu ar neskanu. Tai vienu žodžiu, aš noriu pasakyti, kad sprendžia pagal uoslę. Dėl ko? Dėl to, kad pas žmogų ant liežuvio yra apie 10 tūkstančių skonio receptorių. Pas šunį yra apie 1500 skonio receptorių. Tai kiek kartų mažiau? Apie katės dar blogiau, ne tai, kad blogiau, bet pas katės yra tik tai iš vis 900 skonio receptorių. Aš noriu pasakyti tai, kad nei šuo, nei katės nejaučia skonio, atsiprašau. Nejaučia skonio arba jis jaučia labai labai silpnai, arba jeigu ir jaučia labai aštru, labai saldu ar rūkštu, bet šuo ir katė iš tikrųjų vadovaujasi kvapais, pasirinkdami maistą. Ir daugelis gamintojų iš tikrųjų bando surasti tą būtent neturi, jeigu rimta firma iš tikrųjų, yra žmonės, kurie kuria kvapus, vos ne kaip kvepalų ar dar kažko, tai, bet tai nereiškia, kad tai yra kažkokie sintetiniai, tai paprasčiausiai kokia riebalų koncentracija turėtų būti užpuršta ant granulės, kad šuniui būtų jinai viliojant ir jis valgytų. Ir tų riebalų gali būti visokiausiai ir paukštinės, ir gyvulinės kilmės, kokiu tik nori. Tai įmonės, kurie priekavo maistu arba kurie gamina maistą, tai yra darbas surasti būtent patį tinkamiausią kvapą. Nes pati granulė, jinai kaip tokia, ten yra sudėtos tik tai visos naudingos medžiagos, kurios reikalingos dienos normai, ar ne, tai yra visai dienai, kurie palaikyti šuniui sveiką ir gyvybingą, o na, ta masė yra pati fatiškai beskonė. Ir tik tai riebalai apipurkštis suteikia kvapą ir kad šuo ėstų jį. Tai čia maždaug tokie pagrindiniai principai. O daugiau ten jau vėl čia atskira būtų diskusija apie baltymus ir riebalus, ar ne, kokios kilmės geresni, kokie prastesni. Tai čia irgi labai labai daug diskusijų ir iš tikrųjų vėl čia yra visokiausių daug nuomonių.
pas kiekvieną gamintoją yra savo kažkokia tai strategija, savi pliusai ir ten kiekvienas gamintojas jau turėtų savo papasakoti. Nu, mes labai dažnai norim, sakykim, tam šuniukui, kad ir aš pats namuose, reiškia, kažkodėl tai tą, ką šitą du į tą bliudelį, jis aišku, kai nori valgyti, jis valgo, bet niekad neatsisakyti, nors ir labiausiai sotus būdamas, reiškia, jeigu aš kažką valgo, nors ir buterbrodą ten, sakykime, dešros gabaliuką, nu jam labai norisi nuo to stalo, reiškia, iš žmogaus rankų. Kom pasižymi, reiškia, tie norai tokio šuns. Čia vėl, kokie, reiškia, kokia yra bėda, apie, jeigu mes šnekame apie tą sveiką maistą, ar ne, ir subalansuotą, ar visą kitą, tai mes paprasčiausiai norėtumėm, kad aš būtų sveikas ir nugyventų kuo ilgesnį gyvenimą. Lygiai taip pat, jeigu kalbant apie žmonės, ar ne, realiai ir mes turėtumėm sveikai maitintis ir visą kitą, bet mes niekada neskaičiuojam kalorijų tikriausiai, negali sakyti ne visada, yra žmonių, kurie skaičiuoja ir visą kitą, bet daugelis tikriausiai ne visada valgo sveiką maistą, valgo hamburgerius, hotdogus ir visą kitą, kas tikrai yra nesveika. Tai ką jūs paminėjot, davimo nuo stalo, tai sakykim, tas pats, kas hamburgeris žmogui, tai šuniai bus irgi kažkoks tai skanėtas. Prašiausiai nesubalansuoto maisto. Mes patys dažniausiai savo maisto nekontroliuojam, dažniausiai tikriausiai. Ir arba norim ten numesti svorį, sportuojam ir visą kitą tai darom. Tai o čia yra sprendimas šunim, kad šuva būtų sveikas ir viskas, kad gyventų ilgiai. Tai nemanau, kad čia gal yra didelė blogybė, bet aplamai būtų prieš duodant aplamai nuo stalo kažką, tai pas šunis visai kitoks yra žarnynas, visai skrandį, visai kitoks yra rūgštingumas. Totaliai dvi skirtingos virškinimo sistemos, todėl kas tinka žmogui, tai nereiškia, kad tiks šuniui. Ten gal net ir esat skaitę, kad kai ten, pavyzdžiui, šokoladas yra, tai numeris vienas priešas. Nuodai gyvūnams yra. Jo, nuodai gyvūnams. Pagal jų, reiškia, koncentracija, pagal jų kūno masę, tai jeigu žmogui, sakykim, tai iš karto nemirtina dozė, tai gyvūnai, tai ypač papūgai, tai yra iš vis mirtina dozė. Tai va, tai aš ką noriu pasakyti, kad iš tikrųjų dažniausiai, aišku, paprasčiausiai šeimoje, kai turime vieną šunį, šeimos draugą, neparodinį, paprasčiausiai paprastą šunieką, tai jį labai myli, jis yra šeimos narys ir atrodo, kad jisai vos nepatampa vos šeimos narių kaip žmogus vos ir atrodo, kad nuo stalo duodam. Taip ir galvojat, tai daugumą žmonių, tai aišku. Už to ir duodam, o šiaip reali situacija tai yra tokia, iš tikrųjų, kad sakau, totaliai skiriasi virškinimo sistemos ir visa kita ir labai daug kas tinka žmonėm, netinka šunim. Plius iš tikrųjų dar yra apie kaulus, jeigu irgi įdomu galim pakalbėti, kad galvo yra nuomonė, kad vištienos kaulai yra blogai, jautinos kaulai kaip ir galima duoti iš tikrųjų, bet čia vėl neteisybė ir nes vienam seminarė irgi buvo toks užduotas klausimas ir man jis nuskabėjo tada keistai. Sako, jeigu eitumėt per dykumą, ką jūs rastumėt? Man tai pirma mintis buvo, ką rastumėt, tai smėlė, aišku, o ten buvo turėta omeny, kad, pavyzdžiui, jeigu ten kokia sumedžiota yra koks kupranugaris ar dar kažkas, ar ne, ir gienos ten sudoroja jį, tai visada ir rimtai vėl tose filmuose, holivudinės ar dar kažkokiu galima pamatyti kaulą įmėtos dykumoj. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vėl gamta yra tokia, kad gienos ar ten, kas ten sumedžioja liūtas, tigras, aš nežinau, nesvarbu, jie neėda tų kaulų dėl to, kad jie bijo, kad gali būti problemų. Ta prasme, gamta taip surėdė, kad jie neėstų jų. Dėl to, kad tie patys jautinos kaulai ar dar kažkas gali skilti labai aštriai ir sudraskyti žarnyną ir visą kitą. Kas netiki to, gali pas bet kokį veterinarą nueiti ir paklausti, ir jisai tikrai iš savo gyvenimo patirties ne apie vištienos kaulus, apie jautinos kaulus pasakys, kad yra tiek matę visko, kad baisu vienu žodžiu. Nenusivyliai, reiškia, kad nepasigalėjo iš esmės, kad reiškia, nu, būtent šitą veislę įsirinkai ir galbūt būtų daug paprasčiau buvę ir kad ten, sakykime, būtų koks vokiečio vyganis, nes į parodas važinėti reiškia galima su bet kokia veislė, tai čia principė gyvenime būtų nieks nepasikeitę, tik tai iš esmės aš kalbu apie šitą veislę, aš šiandien kalbu. Ne, aš tikrai nenusivyliau ir aš net nelabai įsivaizduoju, kaip ir matyti daugelis, kuris veisia kažkokią tai veislę, net nelabai ir sako, kad neįsivaizduoju, kokia galėtų kita veislė būti, jeigu ne ta. Nes realiai pasirinkimas buvo tarp kitko be bloodhoundo, tai mes rinkomės tarp biglio ir riesenšnaucerio, irgi dvi totaliai skirtingos veislės. Bet čia taip sutapo matyti, ir, kad gavos tas bloodhoundas, kad įsirinkom jį. Ir mum labai tinkanti šuva iš tikrųjų. Mes nesam pedantai ar dar kažkas dėl to, kad veislė labai labai seilės. Jeigu vat, kas norit suprasti, kas tas yra, tai pasižiūrėkit kokį ten filmą, Bethovenas su Sembernaru, man atrodo. Tai ten maždaug taip, nes seilės bus ne tik ant sienų, bet ir ant lubų. Ir jeigu žmogus pedantas, tai tikrai ta veislė ne jam.
Pas mus kaip ir tokių problemų nėra, paprasčiausiai turi kars nuo karto tas sienas valyti, sutvarkyti ir viskas. Antra, šiaip iš esmės veislė tikrai pakankamai rami. Visų pirma, tai aišku, čia mes už nugaros girdėjom daug visokiausių garsų iš mažylių, bet šiaip šunis nelojantis yra. Jie visada ramus. Paskutiniu metu, va, tik tai Myša pradėjo kažkaip tai alia saugo teritoriją, bet seniau galėdavo eiti pro šalį ir ten jisai iš vis nei balso neparodo. O kas įvyko tarp kitko, kad jisai pasidarė? Vis dėlto tai sakau, dar kartą, kad tai yra medžioklinis šuo, jisai tos agresijos taip neturėtų pasibūti iš principo. Tai pas jį tos agresijos iš tikrųjų kaip tokios ir nėra, bet čia kaip ir bet kokiam šuniui saugo savo teritoriją ir viskas. Čia nebūtinai ar medžioklinis ar koks būtų. Pas vienas veislės tas yra labiau išreikšta, pas kitas gal mažiau. Aišku, ten tarnybiniai, sargybiniai šunis pas juos tas iš vis labai, pavyzdžiui, išreikšta ir jūs net nebūtumėte kiemą jie, aš manyčiau. Jie man labai panašus į basetus yra. Ar aplamai yra? Reiškia, bendras kažkoks tai ryšys tarp baseto ir bloodhoundo. Jo, ryšys yra labai artimas iš tikrųjų. Nuvilsiu basetistus. Basetai buvo išvesti iš kryžminant bloodhoundus. Nebeprisimenu, su kokia dar veislė iš tikrųjų, bet buvo basetai išvesti iš tos veislės. Nes bloodhoundai, tikriausiai kaip ir daugelis, tikriausiai sakys, viena iš seniausių yra veislių. Iš vis jie irgi... Dabar va, mes tarp kitko ir vėl važiuosim į Švento Huberto miestą. Nes be veislė turi du pavadinimus, bloodhoundas arba Švento Huberto šunis. O Šventas Hubertas tai yra medžiotojų globėjas šventasis. O prieš tai jis buvo vienuolis, kuris išvysė tą veislę, paskui po jo mirties jis buvo kanonizuotas ir tapo šventuoju. Tai yra Belgijoje tas miestelis su ta bažnyčia ir vienuolynu, kur buvo veisiama ta veislė. Ten vieną kartą metuose būna šunų būtent tik bloodhoundų paroda. Sekančią dieną eisenas per miestą stilizuotas, ten su žmonės apsirengę senoviškai. Ir ten viskas vyksta nuo neatminamų laikų ir viena iš seniausių veislių ir nepakitus iš tikrųjų, arba mažai pakitus. Tai nors šiaip tą pačią pasakas, iš tikrųjų sako daugelis veislių žinovų, bet yra veislės, kurios iš tikrųjų yra jaunos, kaip ten, pavyzdžiui, tokie pat dobermanai, ir ne, tai negalim sakyti, kad tai yra labai sena veislė, arba toj terjerai tie patys, tai nėra labai sena, palyginant, nes ten tik gal šimtmetį ar tiek, nežinau aš apie bendrai tas veislės, bet vieno žodžiu, aš galvoju, sena veislė tai yra, kuri siekia tūkstantmečius. Tai bloodhoundas vienas iš tų, iš senių veislių. Ir tiesą sakant, gan džiaugsmingas toks, sakykime, reiškinys ir man labai džiugu, kad vis dėlto šita veislė, jinai neprarado savo, reiškia, darbinių savybių ir jinai, reiškia, naudojimo yra pagal paskirtį daugumo atveju. Jo, ypatingai, aišku, vėl čia, jeigu šnekėti apie Europą, ypatingai apie Ameriką, ten labai jie dažnai naudojami ir pagal savo prigimtį ir tikrai išsaugomos tos darbinės savybės ir tas genuose tikrai pasilieka, kaip bebūtų. Gaila, kad nėra Lietuvoje entuziastų tokių, nes vieno žodžio, tu turi tikrai būti ligonis irgi to dalyko, jeigu vaizdžiai tariant, kad dirbs su šunim ir visa kita, paprasčiausiai reikia tam turėti laiko. Pačiam man irgi labai tas būtų įdomu, bet norisi bendraminčio ar dar kažkokiu, nes vienam yra labai sudėtingi iš tikrųjų. Mes keletą kartų čia esam bandę daryti ir pėtsakus su viena pažįstama. Ir dar tas labai įdomu, dėl to, kad matosi, kaip šuo dirba ir tu matai net rezultatą, tai smagu tai yra, bet būtų gerai, kituose miestuose iš tikrųjų yra labai, ir jeigu neklystu, Gargžduose yra su Bavaro pėtsekiais, yra tokia veislė, kuri labai gerai dirbanti veislė, ir žmogus tikrai specas, aš kiek esu girdėjęs tik tai apie jį, būtų įdomu su tokiais, kada nors reikėtų susipažinti ir pabandyti, išbandyti šunį. Tai čia, jeigu, sakykime, noras yra, tai manau, kad atsiras ir visa kita. O nebandyti ten, sakykime, yra labai daug tokių žmonių dabar bendraminčių, labai įeina į madą dabar, reiškia, agility sportas. Manau, kad žina, ar bloodhoundas tai galėtų dalyvauti agility sporte. Čia irgi toks įdomus reikalas, mes turim Šiauliuose. Jis judrus šunis. Jo, mes Šiauliuose turim agility komandą. Mhm. Vieną, ne vieną, turim keletą, bet aš labai gerai bendrauju su Akela. Mhm. Jie turėjo mūsų vienam prekybos centre pasidarę trasą ir jie ten treniruodavos. Mhm. Aš vienas iki buvau nuėjęs su bloodhoundu. Man buvo labai įdomu, ar iš vis įmanoma, ar įlysi jinai į tunelį, ar per šoks per kartelės. Aš buvau nustebęs, kaip jinai be jokių problemų įlindo tunelį, išlindo per kitą galą. Tai man jau buvo nonsensas. O iš tikrųjų būtų iššūkis ir iš tikrųjų būtų labai įdomu pamatyti bloodhoundą agility varžybose. Nes aš esu matęs savo akim filmuotą medžiagą internete, kai yra bloodhoundas išmokytas freestylo. Jeigu kas tas, nežino, kas tas yra, tai grojant muziką.
muzika, šokti. Yra blokhaundas išmokytas freestyle, tai aš ten iš jūs buvau be žodžių, negalėjau neatsistebėti, kad blokhaundo galima išmokyti ir to. Nes šiaip pakankamai įsispyrus veislė, kas liečia dresūrą. Jie pakankamai sudėtinga. Na kągi, laidos pabaigai, tai sakykim taip, norėčiau palinkėti, kad visiems mums būtų kuo įdomiau, turėtumėm ką veikti, reiškia. Viskas, kas yra, ką mes matom, yra įmanoma. Tik tai paprasčiausiai reikia noro. Aš labai dar sakyk, dėkuoju tau už priėmimą. Ačiū jums. Džiaugiuosi, kad Šiauliai yra miestas, kuriame gimė blondhaundai, nes daugiau aš tokiu atveju turbūt nelabai esu girdėjęs. Lietuvoje ar yra dar buvęs? Yra, buvo seniai. Čia nėra pirma vada, iš tikrųjų tokių vadų yra, bet buvo labai seniai. Ir šiai dienai Lietuvoje aktyviai yra tik tai 3 blondhaundai, 2 pas mane ir Kelmėje viena mergina, kuri aktyviai dalyvavo parodos ir visą kitą. O daugiau tai aš blondhaundų Lietuvoje net nežinau. Jeigu yra tokių, prašom atsiliep, pabendraus. Tai va, norėčiau, kad iš esmės tau gyvenimas nesikeistų. Ir jisai tobulėtų, ir jisai, sakykim, teiktų kuo daugiau džiaugsmo. O jums, mėlėjai, kągi, linkiu viso geriausio ir manau, kad mes dar ilgai ir su jumis bendrausim. Bet vardant tikros draugystės.